ir pamatytų mergaitį, kad tu esi stiprus. Tai va, čia yra kamikatės poza. Žiūrėsime, kuo daugiau šito. Trečioji poza yra visai paprasta, ją visi žino, ją visi baigė. Bet šitos pozos nerekomenduoju atlikti vieniem, reikia atsiklausti bakūrą, nes visgi ją daro tik normalų bakūrį. Taigi aš čia pavadinau pažastuko pozą. Būtinai reikia iškreisti savo rankas, kiek tik įmanoma, kiek turite spargo, tarkim, kaip bakūrės be spargo, visi mokas vis bakūrį. Ir reikia išmokti šiek tiek normaliai pakalbėti. Ką atsakas, ką tai šveda? Kas viską? Turi būtinai sportuoti. Ir patokį pozą naudojama. Taigi, ketvirtoji poza, kurią išduodu bakūrų rate, tai yra reklamos poza. Tu turi visą laiką pirkti kažką prabangesnio. Tai Jack Daniels, whisky, visi bairiai. Tu supranta, Jack Daniels yra visų žinomas, tai geriausiai ir prašmatniausia yra pirkti tai. Taigi, jeigu jūs turite Jack Daniels bombų, turi dar būti nepradaryto. Tai iš balių reikia būtinai nusiforkim, ką bakūrai baliuje geria. Tai poza turėtų atrodyti paprastai, va taip. Arba taip, arba taip, arba taip, arba taip, arba taip, arba taip, visai. Tai čia yra reklamos poza. Kai kurie bakūrai būna nepozuoti. Taigi, aš pristatau būtent pozą jiems, arba pozą mo. Ne? Tai yra sloiko poza. Kiekvienas normalus bakūras savo mergai perka geriau. Aš pristatau gėlininko pozą ir ne, šiaip ne gėlininko, mandrolio pozą. Ir kiekvienas bakūras turi prieš savo mergai nešti gėlių nusifortinti su jos gėlėm. Taigi, mandrolio poza. Arba,